Liepos 7-oji paskutinė diena pateikti prašymus pasirinkusiems magistratūrą arba išlyginamąsias studijas Mykolo Riomerio universitete. Tai patvirtina ir universiteto koridoriuose nusidriekusios eilės. Besikeičiant studijų tvarkai pasigirdo nuogąstavimų, jog nemažai abiturientų rinksis studijas užsienyje. Visgi priėmimo komisija tokiomis prognozėmis netiki. Šiais metais baigė iš viso apie 50 tūkstančių abiturientų. Iš jų tikėtina, kad kokia pora tūkstančių gal išvažiuos į užsienį. Gal. Nes užsienį irgi jų nelabai laukia. Ten irgi konkursus reikia praeiti ir todėl galvočiau, kad jeigu pagal praeitus metus stojo apie 35 tūkstančius abiturientų, tai šiais metais irgi panašiai bus apie 35 tūkstančius. Šiuo metu yra užregistruota apie 28 tūkstančių prašymų. Taigi, paskutinėmis priėmimo dienomis komisija tikisi dar mažiausiai 6 tūkstančių norinčių studijuoti prašymų. Tačiau ir dabar norint teikti prašymą reikėjo paukoti geras 2 valandas. Vis dėlto būsimų studentų negazdino nei ilgos eilės, nei aukštos studijų kainos. Kokios nuotikos? Kol kas tai geras, tikimės papult. Bet šiaip, esu jau magistrą stojusi tik dėl tam tikrų priežasčių, nutraukus kitur ir pakankamai lengvai stojau, tai manau, kad ir čia turėtų pavykti. Nežinau, pavarau, atsibaudu laukti čia. O kiek jau laiko laukia? Iš pradžių laukiau kokią valandą, nežinau, kad reikėjo susimokėti. Išėjau, po to vėl stovėjau eilės galą, tai jau kokį porą valandų atlaukiau čia. Ir nesibaiminat kainą aukštų, kaip dabar visi čia baiminasi? Jeigu nori studijuoti, reikia mokėti. Studijų kaina priklauso ir nuo aukštosios mokyklos, ir nuo pasirinktos studijų programos. Kainos yra tokios, kad visas kainos nustato Švietimo ir mokslo ministerija. Ta prasme, norminės kainos. Kiek gaus kiekviena valstybinė aukštoji mokykla, ar tai ne valstybinė aukštoji mokykla, taip vadinama krepšelį. Tai šiuo metu socialiniuose moksluose kaina yra pati pigiausia, mažiausia kaina. O didžiausios kainos, kaip jau ko gero žino, tai yra technologijų kryptis, biomedicinos kryptis, oreivystė ten liktai VGTU, kiek žinau, toliau meno kryptis, o socialiniuose moksluose yra kaina yra apie 4 tūkstančius. Populiariausiomis tarp pateiktų prašymų studijuoti išlieka socialinių mokslų specialybės – ekonomika, teisė, finansai. Tikėtina, jog šios krypties specialybės turės aukščiausius konkursinius balus.